Tai žinai, labai paprastai, nepatinka neinvestuok. Ta prasme, easy as that. Nu, ta prasme, aš pirmą kartą pasijutau, taip, žinai, tu sėdi tam kambariukė ir tu bijai pasakyti ne tą žodį, žinai, nes tu supranti, kad tu neišeisi iš čia. Idėja yra mokesčiai, viskas gerai su jais. Jeigu mes mokame mokesčius, mes reiškia uždirbame iš investicijų, tai begin with. Tai čia jau success. Aš tai žinok, norėčiau kokį 10 lemų mokesčių sumokėti, žinai kodėl? Tai žinok, nes tai reiškia, kad dofiga uždirbu. Kokius dividendai tik apsi, aš tik laukiu to didžiausios gražos elemento, kai jis iš tiesų pereis į normalią rinką. Iki 100 000 telefono skambučių. Bet priklauso, į banką. Labai priklauso. Tai jeigu jūs norite optimizuotis mokesčius ir nemokėti nuo sutelktinio finansavimo nei cento, reiškia nuo pelno, tai iki 5000 valio prie 10% gražos. Vėl, jeigu platforma turi daugiau negu kelis pasiūlymus investicijoms, aš jau sakyčiau, čia jau diversifikacijos yra, tik labiau klausimas, kaip tu pritaikai tai savo. Sveiki atvykę į dar vieną klausimų atsakymų sesiją. Tai šiandien su Aleksandru nagrinėjam paskutinius 10, 15, gal 20 jūsų klausimų, kuriuos uždavėte komentaruose ir atsakinėjom juos truputį išsamiau. Žinoma, visi atsakymus gavote ir atsakant į pačius komentarus, bet kai kurie klausimai reikalauja truputį daugiau atsakymų, taip sakant, vienu atsakiniu neatsakysi. Ir čia yra geras variantas gauti atsakymus į jūsų rūpimus klausimus. Tai vėl, jeigu kažkas apskritai neduoda ramybės, nu tai paskatinsiu tiesiog palikti komentarą. Ir jeigu jau tenais esate, like ir subscribe labai padeda šitam kanalui šviesti Lietuvą finansinio raštingumo žiniomis. Taip. O paraleliai mes šokam tiesiai į klausimus ir greitai priminsim, kad vis dėlto viskas, ką atsakinėjom, yra mūsų įžvalgos, mūsų edukacinis turinys, ne investavimo rekomendacijos, tai vis tiek galutinį sprendimą priimate patys. Tai atsakingai šitoje vietoje pasižiūrėkit, nes mes jūsų situacijos iki galo vis tiek nežinom. Iš 5 sakinių dažniausiai niekad neapibendrinsi, žinai. Na taip, žinai, 5 sakinių yra per mažai tam, kad suprastum netgi kartais patį klausimą iki galo, tai vėlgi, edukacija. Važiuojame. Gerai, pradėkim nuo pačio pirmojo, tai Arnas klausia. Sveikas, Aleksandrai ir Emilį, klausimas, kas nutiktų, jei tarkim žmogus į Freedom persiveda investavimui nedidelės pinigų sumas reguliariai. Bet po kelių metų, tarkim, nori išsiimti, tarkim, kokius 7000 eurų ir pamirštų bankė sutvarkyti pavedimų limitų sumas, kurios, tarkim, yra 5000 eurų, bet nedaugiau. Norima persivesti pinigų sumą, grįžta pas brokerį su paaiškinimu, kad nepavyko pervesti. Čia aš galiu iš karto atsakyti. Labai paprastas sprendimas. Jo, tai pirmas dalykas, bent jau su Svedu, tarkime, ne, pas mane, aš kai kalbėjau, nes man reikėjo praeitą mėnesį daryti didesnius pavedimus, tai jie sako, žinai, mes visiškai neribojame įeinančių pinigų, o limitas yra uždėtas tik išeinantiems pinigams. Tai kitaip tariant, jūsų įeinantis jums gali 150 štukų įkristi, tik po to, aišku, reikės pasiaiškinti šiek tiek, nes tai yra netipinė apyvarta jūsų sąskaitoje, bet... Gal kai kuriems ir tipinė, tai žinai... Nu, žinai, jo, pas kai kuriuos tai yra ir tipinė apyvarta, tai vat, bet realiai viskas, kas virš 5000 eurų, dažniausiai jau žiūrima po padidinamuoju stiklu, visi šitie pavedimai, tai tiek elektroniniai bankininkystėje, tiek apskritai sandoriai iki 5000 grinais, tik tai gali būti, po to jau viskas turi būti bankinių pavedimų, bet idėja yra labai paprasta. Įeinantys pavedimai nėra ribojami, išeinantys jau pavedimai yra ribojami, išskyrus Paysera. Paysera ten šienauja viską, ta prasme, va ten reikėtų tiesiog pagrysti, iš kur tie pinigai atsirado, tai kitaip tariant, kelti pinigų kilmės šaltinį. Tai va ir viskas, o tas pinigų kilmės šaltinis yra jūsų išrašai, kur jūs pildėt sąskaitą, pat išsiminėjat sąskaitą, tai čia easy. Realistiškai nieko nedarydami šitoje vietoje tiesiog gausite pinigus į sąskaitą, nes limitas bus, jeigu jūs norėsite pervesti tą sumą kažkur kitur ir jums reikės tus limitus pasikelti. Tai visiškai, taip sakant, nieko per daug sprendimų nereikia. O pasikelia iki 100 000 telefono skambučių. Pat priklauso, žinau. Į banką. Labai priklauso. Nu, blemba, man užteko vieno skambučio. Aš Svedė turėjau vaikščioti, turėjau nukeliauti, turėjau dokumentą parodyti, turėjau užsiregistruoti specifiškai, bet pas mane limitai. Svedė? Jo. Aš irgi Svedė, aš paskambinau. Svedė buvo iš viso iš karto atidaro sąskaitą ir sako, kai reikės limitų, tiesiog porą Smart ID račių viso gero. Bet Svedės prieš mėnesį su pusę dariausi. Tai kadangi ten verslo apyvartinės buvo didesnės, tai reikalavo, kai jau viršį 50 000 atkeliauti į patį ofisą. Bet aš esu gerą istoriją girdėjęs, kad kartais tai yra papildomas toks kaip ir vos ne saugumo dalykas, kad kas jeigu tu esi situacijoje, kurioje tu nenorėtum būti ir dabar nori pasikelti tam, kad galėtum padaryti pavedimą, tai jie tam nori pamatyti tave face to face. Jo, tai bet čia... man atrodo, žinai, Zoom'o skambutis, Teams'u ten, beleko, žinai, Smart ID, mobilus, nu, tipo, kad tu pamatytum, pasidarytum, nu, bet...
Nu, žinai, tai čia yra dalykas, pavyzdžiui, kai darai didesnį pavedimą, tarkim, mano atveju buvo čia prieš kokius 3-4, net gal prieš 5 metus dariau 200 000 pavedimą, tai tave, nu, jau tu ateini fiziškai ir tada, aiškiai, tave pasodina tam kambariukė, sako, kur vesit, nu, ten paskirtis, nu ir tada ta moteris atsistoja, paspaudžia, užsidaro duris to kambariuko, jinai atsistoja, išeina ir tada skambutis tau iš banko, skambina iš banko, sako, kuriam padalinį esat. Nu, sakau, tam ir tam. Ok. Nu, ta prasme, aš pirmą kartą pasijutau, taip, žinai, tu sėdi tam kambariukė ir tu bijai pasakyti ne tą žodį, žinai, nes tu supranti, kad, nu, tu neišeisi iš čia. Man tai šis laikais su technologijom atrodo, nu... Tai va, bet tada buvo va taip. Yeah. O dabar, pavyzdžiui, kai kėliausi, irgi prieš 2 savaitės aš kėliausi limitus, tai sako, pakėlė man, nu, atitinkamai, tik tai sako, jūsų balansas, sąskaitos likutis turi būti adekvatus, nes jeigu tu turi 1000 eurų sąskaitos likutį ir prašai 100 štukų pakelti limitą, tau niekas to nesuteiks. Yep. Bet jeigu pas tave ten 60 ir tu sakai man iki 80 ar iki ten 100, tai užtenka telefono skambučio. Yeah. Nu, čia tokios bankinės biškai problemos, kai visą laiką linksma gali būti. Ir priklauso, ant ko pataikysit, su kokiom nuotaikom pataikysit ir įvairiausius situacijos. USDT and chill. Du skirti, nu, tu jau vis labiau krypto, ne? Jo. Gerai, Tomas rašo, irgi įdomus klausimas, šiuo metu bankai aplamai nesiūlo liniją, jeigu neuždirbi kosmoso arba dirbi su individualia veikla. Nemažai internete skaičiau apie dar vieną įdomų paskolų grąžinimo būdą, tai yra anutetinis, bet karts nuo karto įneši didesnį gabalą pinigų, bet netrumpinį laikotarpį, o mažinį sumą. Tai kaip ir gaunasi tas pats linijinis, nes jeigu gerai suprantu, kai su banku susitari, kad įneši paskolos sumą, tai ta suma tau minusuoja nuo skolintų pinigų, o ne visos grąžintamos sumos. Nebent kažką maišau. Noriu pakomentuoti, nes su būstais daugiau dirbai. Jo, šitoj vietoj šito būdo nežinau, aš žinau tik tai, kad galima pasirinkti šiaip labai įdomus, kur niekada nepagalvojau, kad apsimoka tokį rinktis, kas 2 savaitės. Kas 2 savaitės tu grąžini ir gaunasi, kad tavo mokėjimai yra dažnesni, tai reiškia, kad tavo palūkanos netaip greitai kaupėsi ir tu daug greičiau atiduodi, žodžiu, tą būsto dalį, kurią pasiskolinai ir finale tu sumoki gerokai ten mažiau palūkanų, 5-7 tūkstančiais mažiau nuo 100 000 pasiskolintų. Nu, bet tai palau, jeigu tu dabar tiesiog darytum papildomus pavedimus, nes visą tai automatizuota. Bet jeigu aš dabar darysiu papildomus pavedimus, tai aš gražinėsiu, nu, atitinkamai ir procentų dalį irgi. Nu, ta prasme, man išsiskaičiuos, nebus taip, kad aš įnešiu tik tai už būstą, žinai, ten tą papildomą 100 eurų. Ir papildomi įnašai, jeigu atnešinėjai papildomus 10 000, tai visiškai nebus. Ne, tai papildomi, žinai, tai mes nekalbam apie 10 000, aš kalbu apie tai, kad tu, tarkim, darai 400 štuką, 400 štuką, žinai. Nu, va, tokiu principu tu įnešiniai. Tai tada jo, bet jeigu tu darai 400, 500, nu, tai tu tikrai nežinau, kaip bankas apskaičiuoja šitą vietoj tą variantą, nes teoriškai bet kokias papildoma suma turėtų būti nuo nuo paskolos sumos, ne nuo palūkanų sumos. Taip, ir kartais kai kurie bankai už šitą prikolą ima papildomą administravimo mokestį. Tai tau kartais, nes tau reikia visą grafiką, žinai, perskaičiuoti, tai kai tu padarai papildomą ten 500 ir tau, žinai, administravimas 200 kainuoja. Kada bankai nenori užsidirbti? Nu tai aišku, jo. Tai va, bet šiaip dėl šito aš pirmą kartą girdžiu, aš žinau, kad yra dabar specialusis grąžinimo būdas, tai yra, kai tu moki mažesnės įmokas 10 metų ir po to didesnės. Nu, čia su idėja, kad tu dabar moki brangius pinigus, nu, mažas įmokas brangiais pinigais, o po to nuvertėjusiais pinigais mokėsi, na, didesnės tas įmokas. Bet tai yra pats brangiausias grąžinimo būdas. Tai va, tai. Kaip ir motyvuoja turėti tas mažesnės įmokas pačioje pradžioje su didelė verte, bet iš tiesų tai gan brangus. Vienas niuansas, aš pasiskaityčiau sutartį, jeigu sutartyje yra galimybė nemokamai, nu, grąžinti dalį, reiškia, paskolos bet kuriuo metu, tai vienareikšmiškai kas 2 savaitės netgi užsistatyčiau ir net nereikėtų didesnių mokėjimų. Bet šiaip įdomus variantas, tai aš sakyčiau, kad tikrai iš loginės pusės dabar labai galvojant, dėliojasi pagal tą sistemą, ką žmogus pasakė, ir taip tai yra ne nuo skolintų pinigų, o ne nuo tos visos sumos, ką ant pačių dokumentų matote, bet nuo būtent to, ką pasiskolinote
iš to būto ar namos pusės, ne iš palūkanų. Bet aš sakyčiau, galbūt atskiras video šitoje vietoje, nes vis tiek gera strategija, manau, visai kita strategija. Tai galim aptarti šitą vietą. Galima pabandyti, nes aš dariau jau linijinis, anuitetinis, galima pabandyti. Papildomi būdai, žinai, variacijas. Nice to have būdai. Gerai. Sveiki, kodėl į sutelktinį patarėte investuoti tik po 5,000 eurų? Čia, man rodos, neteisingai bus supratę. Čia bus neteisingai, dažniausiai iki 5,000, supraskim vieną dalyką, čia nėra, kad mes patarėme investuoti tik po 5. Čia vėl jau žmogus rekomendaciją priėmė. Tai nėra investavimo rekomendacija, bet dabar mes sakom, kad tiesiog jeigu jūs norite efektyviai optimizuoti mokesčius, tai jeigu skaičiuojame pelną su 10% grąža metinė, tai nuo 5,500 per metus nėra apmokestinami jokių pelno mokesčių. Tai jeigu jūs norite optimizuotis mokesčius ir nemokėti nuo sutelktinio finansavimo nei cento, reiškia, nuo pelno, tai iki 5,000 valio prie 10% grąžos. Tai nesupraskit neteisingai. Aš manau, kad čia yra šita dalis nesuprasta neteisingai. Ir vėl, aš galbūt truputį paskatinimas, nes kartais sutinku tų žmonių, kur sako, tai tik 5,000 investuosiu ir daugiau neinvestuosiu. Idėja yra mokesčiai, viskas gerai su jais. Jeigu mes mokame mokesčius, mes, reiškia, uždirbome iš investicijų, to begin with. Tai čia jau success story. Aš tai žinok, norėčiau kokį 10 lemų mokesčių sumokėti, žinai kodėl? Tai žinok, nes tai reiškia, kad dofiga uždirbu. Kokius 10 metų su kokiais ten PVM-ais ir visokiais, nedeklaruok pajamų, po to bus tau tas 10 lemų. Ne, bet iš tos geros pusės, žinai, jeigu iš tiesų teisingų deklaracijų, tai reiškia uždirbai N plus lyginant su tuo. Bet aš vėl, 5,000 tam optimizavimui, tik nepamirškit, kad palūkanos bendrai iš visų platformų ir iš visų tų palūkanų pusės. Tai jeigu jūs turite indėlių, jeigu jūs turite tarpusavio skolimą, jeigu jūs turite skirtingų sutelktinio finansavimo platformų, tai bendrai pirmi 500 yra nepakestinami, toliau jau 15%. Tai šitos sudėtinės palūkanos, kurios truputį šlubuoja, nes gaunasi mes sumokam mokesčius ir tik tada reinvestuojam pinigus. Tai čia tas variantas, bet šiaip yra žmonių, aš pažįstu, kur dabar nesenai kalbėjau 180 000 portfelį perlipo sutelktiniam finansavimui per skirtingas platformas. Pačioj pradžioj buvo visos platformos, žinai, kas tik, ir po to tik labiau ir labiau koncentruoja į tas, kurias patinka. Ir taip sakant, tos sumos per, sakykime, vieną objektą tik didėja ir taip sakant, ramiai sukasi. Ir tavo ir procentai netgi didėja, ta prasme, nes tu investuojant, didesnė suma, tu investuojant gauni tiesiog didesnius procentus už tą patį projektą. Tai va. Gerai, čia buvo podcastui su Greta iš Rongeno. Sveiki, geopolitinė įtampa ir rizika yra, bent jau kol turime agresyviai nusteikusius kaimynus. Todėl nemanau, kad visus savo aktyvus šiuo metu tikslinga laikyti Lietuvoje. Manau, bent jau 50% būtų saugiau išeiti iš LT, bent jau kelių metų laikotarpį. Vėl labai priklausys nuo portfelio dydžio. Jeigu mes, sakykime, turim labai mažą portfelį, kur mes investuojam po ten kelis šimtus eurų, ten 100-200 eurų ir, sakykime, pradėjom pirmi keli metai. Tai diversifikuoti per skirtingus portfelius, skirtingas šalis. Gali būti, kad labai daug kainuos iš tos pusės, kad jums tiesiog skaidyti portfelį kainuos ten 3-4 metų pelnus, tiesiog kad nusipirkti ir parduoti tuos pasirinkimus. Tai aš vėl galbūt pasirinkčiau jau patį pirmą įrankį, gan diversifikuotą. Rizika tikrai yra, bet čia argumentas tikriausiai būtų priklauso nuo žmogaus portfelio, priklauso nuo dabartinių, sakykime, sumų. Vėl, jeigu mes kalbame apie portfelį, kuris ten turi, žinai, 50 milijonų sukištų tiesiog į Lietuvą, į visokius nekilnojamų turto objektus, tai galbūt reasonable. Bet galbūt jau reikėtų net gal ir didesnį dalį mesti į užsienį, nes Lietuvos ekonomika, vis dėlto pasaulio maste yra labai mažas kiekis. Vėl, jeigu žmogus turi labai daug kontrolės, sakykime, ten statybų pusėje dirba ir laiko pulsą ant tos, žinai, visos rinkos, gal ir yra. Tai čia labai vienareikšmiškų pasirinkimų, sakyčiau, tikrai nėra. Gerai, tu čia turėjai Vici Properties nagrinėjai ir klausė super video pirmą, tai prisieksim čia nais, jeigu norėsite peržvelgti. Gal gali mesti linką, per kur žiūri info. Atsimeni, ką žiūrėjai ten? Tai jeigu apie Vici kalbant, tai ten krūva buvo linkų, nes ten ir statista, ten, premium versija statistos, tai ten jinai 105 eurų per mėnesį kainuoja šitas daiktas. Seeking Alpha ir MSN.com Money, man atrodo, per 3 aš platformą žiūrėjau, tai 2 yra nemokam. Seeking Alpha premiumas, Statista premiumas ir MSN.com Money nemokamas, man atrodo, jeigu teisingai prisimenu. Tai man rodos vis tiek puslapius gimatosi, kai tu skrinšėrus darysi. Aš nerodau pačios eilutės, ten to puslapio jau į viršų neinu, nes pas mane ten ir dešiniai visokių irgi pop-upų, ten žodžių išlenda ir visą kitą.
Tiesiog nerodau, kad Manau, netrigerint. rasit, jeigu ne, tai brūkštelkit komentarą. Statista.com premiumą išsiperkat ir valio. Realty Income versus VC. Tai turim dar porą komentarų. Sunkiai sulyginami REITs, geriausia būti dalimis. Pavyzdys, imu 2/3 Realty Income, 1/3 VC. Jeigu lyginant tik juos abu, Realty Income šiaip taip... Ne, o šiaip pas mane NNN, O ir VC po lygiai. Ir dar buvo komentaras ADC vietoj, o pasimkit more quality business, more expanding opportunities, o ima ten Realty Income, ima tenants more risky. O ar Realty Income man sakinė gadina reikalų, žinai, ar čia O, ar čia Realty Income? Taip. Kokia tavo nuomonė? O ar VC? Žinai, tai yra visiškai skirtingi biznio modeliai. Tai vienas yra gamingo, ta prasme, gamingo industrija, pramogų dalis, online, netgi jie keliauja prie online netgi dalies kazinkių. Tai šitoj vietoj, kai Realty Income'as turi visiškai kitokią valdymo struktūrą, pastatų valdymo struktūrą, kitus tenantus, nuomininkus, lietuviškai nuomininkus. Tai jeigu mes kalbam, tai čia yra labai geras pastebėjimas, kad tarkime, jeigu norisi diversifikuoti per reitus ir nedaryti koncentracijos, tai galima pagal žmogaus pasirinkimą tada žiūrėti. Realty Income'as yra vienokio lygio nuomininkai, VC yra kitokio lygio nuomininkai ir NNN'as yra visiškai retailas, yra kitokio lygio nuomininkai. Tai jūs skaidot nepaisant to, kad jūs esat NT srityje, jūs skaidot į 3 skirtingus sektorius nekilnojamo turto ir valio. Bet aš tai, žinai, Realty Income ir chill nepatiks, tai parduosiu poziciją, pakeisiu į NNN, ten kaip pavyzdys. Bet aš už tai, kad šitoj vietoje laikyti koncentruotą poziciją. Tai viskas, man atrodo, kad vienos akcijos ar koncentruotą? Vienos akcijos. Tai man šitą vietą Realty Income labiau laimi, nes jeigu tu pradinis tavo žingsnis, tai jį turės tavo ten visus sektorius po vieną umbrelą. Taip. Ten virš 3 milijardų, man rodos, pajamų atkeliauja iš nuomos per vienus metus tiesiog iš pačio ir lipa tie skaičiai labai greitai. 15 000 objektų yra didžiausias reitas. Tai man galbūt kaip pirmas pasirinkimas, žinai, jau pats diversifikuotas iš savęs. Ir po pasaulį irgi diversifikuotas. Jo, teisingai. O sėdim su labai specifiniais, tai aš kažkurio momentu, žinok, buvau susiradęs, sakiau, man šitas bus tikrai vienas geriausių ir aš susiradau Equinixą man. Ne, Equinixą susiradau. Tai, žinok, jau 8% per paskutinį mėnesį paaugęs. Tai ne? Aš dar nepardavęs. Tai, žinok, pasižvalgyk irgi čia toks linksmesnis Vokietija atsigavinėja po truputį, bet tą pabaigus, aš Equinixą, man rodos, ir dar vieną buvau nusižiūrėjęs, nes informacinių šitų, kaip čia, data centers fokusuotas nekilnojamo turto trestas. Ir jie turėjo nežmoniškai gerą 10-metį. Nes visiems reikėjo daugiau datos, ir iš karto važiuoja. Taip, Digital Realty aš dariau visai neseniai apžvalgą. Irgi, man rodos, turėjau šitą ir dar vieną. Tai 3 buvo pasirinkimai. Ir vėl aš juos pasiėmiau ant to laikotarpio, kada reikėjo neimti jų ir palaukti turbūt. Žodžiu, tokie, aš visą laiką pačioje pradžioje galbūt neįčiau ant tos labai specifinės koncentruotos, įčiau į tuos, kur turi daug sektorių ir jau tada žiūrėčiau galbūt sumom didesnėm. Bet aš žinok, iki kokios Liepos, rugpjūčio, manau, apskritai reitų neužpirkinėsiu. Aš ne vienam savo video jau sakiau ir portfelio apžvalgose sakiau, kad aš neužpirkinėsiu, aš tiesiog jos turiu watchlistę, žiūrėsiu, nes jeigu Amerika visgi sugalvos kilstelti palūkanas, tai dar mes turėsim, mano galva, dipą rytsuose ir valia. Aš nematau, kaip šitas įvyktų, bet viskas įmanoma, ten suspėliojimės. Aš labiau tikėtina, žinai, kad mes daug ilgesnį turėsime tą aukštoje vietoje. Bet dabar Europa jau viskas. Europa sako, ačiū visą gerą. Europa taip ir dabar atkreipdėmės į Europos ir euro dolerio kursą. Doleris dabar pataps stipresnis dėl to, kad ten palūkanos aukštesnės, tai fiksuotos grąžos instrumentai ten bus brangesni, žinai, bet tie svyravimai būna. Gerai, keliaujam toliau, turim truputį ilgesnį. Gal žinote, kaip gauti leidimą įsigyti šių akcijų per Interactive Brokers? Ir čia kalba apie New Lake Capital Partners. Tai aš labai greitai galiu papasakoti, čia ilgas komentaras, bet labai paprastai. Tai yra penny stocks, tai OTC marketas, tai over the counter vadinasi taip, jeigu labai jau ten išsamei verst. Penny stocks yra vis tiek aukštos rizikos, nes jos nėra tos didžiausiose rinkose, kur jūs galite labai lengvai jas prieiti. Tai jos turi papildomas rizikas ir čia atsiranda papildomi permissionai. Tai jūs nukeliaujate į tą patį Interactive Brokers permission window ir jūs tiesiog turite pasirinkti, kad Amerikos penny stocks jums leistų prieigą. Šitoje vietoje 24 valandas, man rodos, užtrunka, kad patvirtintų permissionus ir jūs galite juos pirkti momentaliai po to. Na, jeigu savaitgalį, tai darbo dieną, ta prasme, artimiausia darbo dieną patvirtins. Bet realistiškai čia toks, nepamirškite, kad tas limitas
yra uždėtas su priežastim. Tai vat, vis tiek mažos kompanijos iš OTC Markets gali labai draugiškai atkeliauti į gerus pasirinkimus ir gali irgi turėti rizikų. Aš šiaip akcininkas jau labai daug laiko, tai žinai, sėdžiu dividendai tik apsi, aš tik laukiu to didžiausios gražos elemento, kai jis iš tiesų pereis į normalią rinką. Ir kai tas atsitiks, tai man rodos, čia labai draugiškai patvažiuos, bet vėl rizika. Įstatymas pasikeistų, vienas, kas čia nuomininkas šitoje vietoje atkristų, sufeilins ir 20-30% portfelio ačiū viso gero. Tai rizika didelė. Jo. Gerai, tos mūsų investavimo platformos tai šiek tiek juokingos, kai kalba apie diversifikaciją. Kokio lygio čia diversifikacija, kai jai visi objektai Lietuvoje, tuo labiau jai visi objektai Vilniuje. Čia toks biškis savęs ir kitų apgaudinėjimas. Aš diversifikuoju. Aha, nuo ko? Nuo žuliko vystytojo. O kaip dėl regiono ir labai mažo regiono, NT rinkos tame regione, kitų finansinių rizikų regione, suprašiau, būtų per daug šalių, Skandinavija, Baltijos šalis, dar. Turi komentarų, nes man tai šitas truputį toks triggerinantis komentaras, tai aš turiu atsakymų kelių. Tai žinai, labai paprastai, nepatinka neinvestuok. Ta prasme, easy as that. Tai tu kontroliuoji savo portfelį, tavęs niekas neverčia koncentruotai mesti Vilnių. Ta prasme, skaidyk per platformas, skaidyk per šalis. Yra platformų, kurios leidžia prieiti prie Skandinavijos, prie kitų šalių. Tai čysas faktą prasme, tai tiesiog pasimk ir neverk komentaruose, o tiesiog diversifikuok. Tai tame ir yra. Plius man toks atrodo, žinai, irgi, jeigu to platforma pasiūlo, dabar paimkim ten, man rodos, Ronjano žiūrėjau 4 objektai per savaitę, 52 savaitės, virš 200 objektų, kalbėk kaip nori, išsirinkti vieną objektą arba išsirinkti 200 objektų, diversifikacija yra galima ir tai tavo portfelėje gali užimti 10% nuo viso portfelio ir investuoji 90% kažkur kitur, arba gali užimti 90% ir ten 10% kažkur kitur investuoji. Tai vėl, jeigu platforma turi daugiau negu kelis pasiūlymus investicijoms, aš jau sakyčiau, čia jau diversifikacijos yra, tik labiau klausimas, kaip tu pritaikai tai savo. Žinai, dar kitas dalykas, dažniausiai kiekvienas vystytojas, netgi didelis vystytojas atskiram projektui atidaro atskirą UAB. Ta prasme, čia yra klasika. Tam, kad nekištų viso savo, reiškia, holdingo po traukiniu. Jo, ir tu valdai lengviau, tu viską, ta prasme, tai tu investuoji į skirtingus objektus ir tu į skirtingus, netgi į skirtingas įmonės meti pinigus. Tai vėlgi, skaidimas, mano galva, kiekvieno atsakomybė ir nereikia verkti, kad, žinai, čia nepakanka ir panašiai krūva tų platformų, žinai, bet jeigu turi investavimų 100 eurų ir nori diversifikuoti po eurą į kiekvieną šalį, tai tada sunkiau, žinai. Tai, žinai, už pirkimą sumokėsi 2 eurus, tai ir matysi savo. Kiek čia investicinė grąža gautųsi? Minus 100. 11-12 metų atsipirktų tas 1 euras. Gerai, dar klausimai buvo dėl pavedimų tarp sąskaitų iš Freedom 24 sąskaitos į kitą Freedom 24 sąskaitą, kur yra kito žmogaus. Jeigu mes norim pervesti cashą, lyginamai lengva, jeigu norim pervesti akcijas, jeigu norim pervesti ETF-us. Ir čia vos ne akcentas, kaip pervedinėti, jeigu tai yra šeimos nariai, kaip pervedinėti, jeigu tai yra, sakykime, palikimas, žinai, ir kažkas nutiko, kas vyksta, jeigu tu tiesiog nori pervesti kitam žmogui. Tai situacija labai paprasta, jūs turite tos numeriukus kito žmogaus sąskaitos ir pervesti galite lyginamai lengvai, bet aš visą laiką paskatinčiau pagalvoti apie mokestinę naštą. Čia labai paprastas pavyzdys, jeigu aš Aleksandrui padovanoju, sakykime, ten, nežinau, Apple akciją už $200 ir jis ją gauna, jis gavo fiksuotą dovaną už $200. Už 200, jo pelnas keliauja nuo 200 sekančiais metais deklaruoti. Jeigu jis ją pardavė, kai akcija nukrito ten iki 100, tai jis vis tiek mokesčius susimokėjo nuo 200. Nuo 200, tai jo gaunasi cost basis, tas vadinasi 200. Viskas, kas į viršų super, bet viskas, kas žemynė. Tai tiesiog įsivertinkite iš tiesų tą riziką per tą vietą, kad tą turtą dovanoti reikėtų ir iš mokestinės aplinkos. Jeigu tai yra šeimos narys, tai vėlgi tam tikrais atvejais tai yra neapmokestinama dalis, ta prasme, tai that's fine, reikia teisiškai jau tada su teisininku, ypač jeigu sumos yra didesnės, tai tada reikėtų susiforminti tvarkingai tą perleidimą ir tik tada perleisti. Geriau teisininkui sumokėkite ten 100-200, žinai, iš konsultaciją ir valio. Bet aš kalbu apie ten, žinai, 20-50 štukų ir daugiau jau tą perleidimą. Nes kitaip neapsimokės iš sumos, žinai, tiesiog apsimokėsi teisininkams.
Bet jeigu ten, žinai, 1000 eurų perleidžiam, tai that's fine, iki 5000 iš viso, man atrodo, irgi nėra apmokestinamos dovanos. Tai, žinok, ir didesnės tos sumos gali būti, bet labiau yra akcentas, kad tu turi rašytinius, tada turi dokumentus, kad tai iš tiesų yra dovana. Ten, man rodos, virš 10 000, jeigu viršyje, vėl bijau sumeluoti, nes visą laiką ten, žinai, keičiasi ir pastoviai, žinai, visą laiką pasitariu prieš visas situacijas, bet gali būti sumas ir didesnės, bet tada reikia rašytinio popierizmo kažkokio arba kažkurio atveju jau notarinio to. Taip. Ir tos dovanos gali būti labai didelės, jeigu iš tiesų šeimoje dėliojasi, be jokių apmokestinimų arba ten, žinai, sumoki notarui ten 50-100 eurų už tai, kad visas raštas praėjo, ten turtas už ne 100 000. Tai čia irgi tas. Tai ja, bet perleisti yra tikrai labai paprasta, klausimas tik tai, ar visada apsimoka. Ja. Gerai, ir paskutinis klausimas. Sveiki, prieš kelias savaitės atsidariau sąskaitą Freedom24, esu 43 visiškai žalias investavime. Per keletą savaitų peržiūrėjau kalnus jūsų su Aleksandru įrašų YouTube. Tai jau faktas, kad nebe žalias žmogus investavime, jeigu peržiūrėjo kalnus. Turiu klausimą, paprašysiu nepykti už kvailą, galbūt klausimą, bet manau suprasite, žalias investuotojas. Jau nebe žalias, jeigu peržiūrėjo, žinokit, tiek medžiagos jau tikriausiai top 10% Lietuvoje. Tai kodėl esant įėjimo kainai, kalbu apie ETF kaupiantį, mažesnį nei esama, einamoji aukštesnė kaina rodo dienos minusą. Papasakojte, prašau, kaip veikia kaupimo principas. Manos, aš pagaunu. Gerai, tai mes kalbam apie accumulating versus distributing ir jeigu mes nusipirkom už 100 baksų, kodėl šiuo metu rodo, kad 100 baksų kaina, bet aš matau minusą savo portfelį. Tai du dalykai. Pirmiausia, bid and ask. Čia yra du atskiri dalykai. Vienas už ką perku, kitas už ką galiu parduoti ir tas skirtumas tikriausiai spredas sukuria tą minusą portfelėje, nes jūs už vieną nusipirkote, už kitą sumą galite parduoti. Tai net jeigu nusipirkote dabar tą pačią sekundę, tikėtina, kad pas jūs portfelėje bus skirtumas, nes jūs realistiškai turite, pardavinėtumėte už kitą kainą. Tas spredas gali būti labai mažas, ten labai aktyviose akcijose ten iš viso 1 centas, bet kai kuriuose labiau pasyvesniuose, mažiau aktyviuose akcijose, kurios netokios populiarios, gali ir būti truputį didesnis. PDI vienu momentu, Pimco Dynamic Income Fund, jisai turėjo spredą 2 baksus, kai jo akcija kainavo 20. Tai kitaip tariant, tu galėjai nusipirkti už 20, bet artimiausia kaina, už kurią galėjai parduoti, tą pačią dieną buvo 18. Ir tu taip nusipirki, žinai, 100 akcijų už 20 ir minusai, žinai, sėdi ten 200 baksų. Tai atkreipčiau šitą dėmesį, bet čia labai mažos detalės, kurios jūsų ilgalaikio investavimo neturėtų įtakoti. Jūs nusipirkat ETF-us ilguoju laikotarpiu, juos laikot, taip sakant, periodiškai apsipirkinėti. Kitas dalykas, 2 eurai už pirkimą nusiskaito. Jo, bet tavo portfelio minusą nerodys, žinai, bendrai tavo pozicijos, nes tavo pozicijos minusas ateis iš aktyvių pozicijų. Čia tiesiog nuo cash'o balance, patys pirkimai bendrai paėmus. O dabar dėl kaupimo principas, tai aš spėjau, kad čia accumulating versus distributing. Tai distributing gauna dividendus, išmoka investuotojams, accumulating gauna dividendus, sukiša atgal į savo fondo vienetus, tai reiškia, kiekvienas vienetas, įsivaizduokit, kad jis turi mažas dalelytės, ten 100 arba 1000 skirtingų akcijų, tai tų dalelyčių truputį yra daugiau, nes tie dividendai buvo išnaudojami tam supirkimui. Ir pati pabaiga yra, mano portfelis šiuo metu sudaro QDVE, ASVWC, NUKL ir klausimas, šiuo metu pasirinkau rizikingus ETF-us, sekantis klausimas būtų, ar ne pernelyg jie agresyvus. QDVE koncentruotas į IT. S&P 500 IT sektorius, kitų idėjų nežinau. ASVC nežinau, Tai pasižiūrėsim. NUKL tai man panašu į kokios nuclear, žinai, atominė. Future of Defense. Gerai. Ir tada NUKL. Uranium, sakau. Uranium Nuclear Technologies. Šitas, man atrodo, labai perspektyvus, bet labai nišinis, belė kaip. Tai prasme, ten kiek bus 10 kompanijų kokios. Bet ir galima patikrinti, šiaip į Just ETF nukeliavus, atsidarius tą ETF, pamatysite, kokios pozicijos, į ką fokusuojasi, koks sektorius. Bet skaitant, kad jūs, sakykime, 3 skirtingus ETF-us turite 3 skirtingose sektoriuose specifiškai, aš sakyčiau, per daug koncentruoti. Bet čia QDVE technology, čia yra NUKL, tai Nuclear and Technology. Arba Energy galbūt pridės. Bet žodžiu. Galima atsidaryti per tą. Tai just į tą. .com. Kos ten buvo? NUKL ASVC. ASWC. Future of Defense. Tai gerai. Full replication.
0,5 turto valdymas. Ir kiek mes turim? 50 kompanijų. Kur čia sektoriai? Industrials ir technology. Tai dubliuojasi su technologijom. Nu ir turim truputį kito pasaulio vis dėlto jau. Jo, po pasaulio bent diversifikuotis. 60% dar visėlį toje pačioje Amerikoje. Tai su S&P 500 tam pačiam QDV tikrai dubliuosis. O tada kitas buvo NUKL. 25 skirtingos kompanijos. 0,5 turto valdymo mokestis. Šiaip gan didelis lyginant su tuo. Ir einam į Kanadą didžiąją dalimi. Tai NS 0,49. Matai, geografiškai visai gražiai išskirstytas, bet per sektorius labai taip koncentruotai ir... Kurį čia sektoriai skaitosi dubliuojasi? Net nematau. Sektorių tai čia nebus, čia ir nuclear ir viskas. Bet tai energy sektorius ar technologija, toks miksas gali būti. Bet vėl, 25 verslai. Vėl, šitas truputį, kaip čia, toliau nuo tų dviejų pasirinkimų, tai kaip papildoma specifinė logika galėtų būti. Bet tikėtina, kad žmogus sudomina šitas rezultatas. Čia vienų metų rezultatas 60% pliusė, 58,97. Tai aš galbūt, sakyčiau, per daug koncentruotą ir reikėtų paieškoti vienos kertinės tos pozicijos, kuri galbūt užimtų tą tokią pasyvesnę. Core, žinai, ir po to komplementary jau tada tos ETFs. Gerai, smagu, tikiuosi patiko. Tai nerekomendacija. Jo, nerekomendacijos, bet tiesiog įžvalgos, kaip visą laiką priminsim. Priminsim, kad jeigu pas jūs yra klausimas, kuris dega ir neduoda ramybės, tai palikit komentarą, tikrai aptarsime sekančioje klausimų atsakymų sesijoje. O šiam kartui tiek, tai nepamirškit like ir subscribe kanalą, nes tai yra edukacinis turinys, kuris padeda lietuviams geriau investuoti ir įdarbinti pinigus. Po truputį matom, kad įsibėgėja žmonių kiekis. O šiaip, jeigu kils klausimų komentaruose, like ir subscribe nepamirštam ir iki sekančio epizodo. Iki.